Pirmas komentaras, tai taip kaip pradėjom rungtynės, tai yra nepagarba fanams, turime įrodyti kur kas daugiau gynybio, turėjom visą savaitę ruošti šitom rungtynėm ir mes įeinam į rungtynės šitaip, tai paprasčiausiai nepagarba fanams ir taip tokiose rungtynėse, kurie taip gausiai susirenka, polime vėl nemetam laisvį ir mes stebimės, kodėl mes metam tritaškius 18%, mes kažkur abejojam savo, ne savo arenoje, SG ar Jeep arenoje, kažkur overthinkinam ir gaunasi, kad geriausi metikai nežino, ar mes laisvam ar ne mes laisvam, nu tai va taip ir gaunasi. O šiaip tai smagu, kad pagaliau pilna rotacija, pagaliau galima rotuot žaidėjus taip, kad ir kažkam net laisvą dieną duot. Ir dabar jau žaidėjams biškį daugiau atsakomybės, dabar jau tos fake minutės baigėsi, dabar jie turės kiekvieną tą minutę išsikovoti ir kažkas, kas tik nesilaiko to rungtynių plano, nėra susikoncentravęs jo minutės kažkiek mažės, galbūt ir drastiškai, čia jau nuo kiekvieno žaidėjo priklauso, bet taip kaip šiandien jie, tai labai prastai jiem. Bet šiandien to gal vienos atkarpos užteko, kitose rungtynėse to neužteks. Būtent tas antras kėlinys buvo jums sėkmingas, vos 10 taškų surinko Klaipėdos Neptūnas. Atsirado to užsivedimo sportinio pykčio pažaidėjus? Kaip jisai negali būti nuo pirmos minutės? Tai aš šį klausimą, jeigu galima. Tiesiog, kas trukdo, kad jisai būtų nuo pat pirmų minučių? Žaidėjai yra daug tų žaidėjų pas mumis, kurie turi ką įrodyti. Vieni po traumų, kiti dar nesiskleidė ir taip toliau, taip toliau. Kiti dar per jauni ir taip toliau. Tai man šitas klausimas, tai nu, tegul žaidėjai patys savęs to paklausė. Bet galų galia vis tiek neblogi skaičiai, 21 polime, tai čia šio sezono pakartotas rekordas ir to pačiu kamuolį branginot. Taip, sutinku, geras skaičius, tik tai norėtųsi, kad geresnė konvertacija būtų, nes tai yra vienas pagrindinių mūsų ginklų, bet konvertuojam tai tikrai prastokai iki šiol, turim susitarimus tam tikrus, kaip mes turim elgti su kamuoliu atsikovoję, bet ir čia jau nėra pasiteisinimas, mokinamės, mokinimosi procese, jauna komanda ir taip toliau. Čia turim čia ir dabar jau daryti, nes paprasčiausiai manau, kad aiškiau ištransliuot, kaip galima elgtis po offensive reboundo, nėra įmanoma. Treneri Martinas Echodas taip pat sužaidė labai solidžias rungtynes. Pirmiausia, paklausiu, kiek išmušė komandai iš vėžių tas jo setbackas su trauma ir kiek džiugu jį matyti tokį dabar? Išmušė tiek Martino, tiek Radzevičiaus, tai paklaus, bet kuri komanda, kuri pradeda 3 pirmus mėnesius neturėdama 2 startinio 5 žaidėjų, pasižiūrėčiau, kaip atrodytų. Tai paprasčiausias atsakymas, kaip jie atrodytų ir kokiose lentelės pozicijose jos būtų. Tai va toks atsakymas. Aišku, džiaugiamės, aišku, matėm, kiek jie daug darbo įdėjo, aišku, kažkur norėjo net ir forsuot grįžti, bet grįžo pagaliau ir atrodo, abudu yra sveiki pilnai. Treneri paskyta Hornsby labai daug teigiamos energijos, labai daug noro, daug pozityvių ženklų, bet tie metimai vis dar nesukrenta. Ar turit kažkokį paaiškinimą? Neturiu, nes, žinot, kartais sako, kad treneriai per konferencijas, čia aš už visus trenerius šneku, mes atsakinėjom labai standartiškai, bet ir klausimai standartiškai yra. Tai aš žinau, kad iš karto atėjęs, kad bus apie traumuotus, apie keitą bus ir dar Čeponis paklaus apie switch all gynybą. Kodėl mes ginamės 40 minučių iš 40, nors realiai mes ginamės 9 arba 10 minučių overall. Tai ir tada mes gaunamės kažkokie labai neįdomus. Tai klausimai tie patys yra irgi. Toksai yra atsakymas. Esu jau 15 kartą apie Keitą pasisakęs. Ir lygiai taip pat dabar pasisakysiu ir vėl sakysim, mes visi labai nuobodus. Bet lygiai tas pats atsakymas bus. Bet lygiai tas pats ir klausimas yra. Ačiū. Šiandien buvo pagirbtas Arvidas Macijauskas. Kaip jums iš šono atrodė toks organizacijos žingsnis ir visa ši šventė? Jo, Macijausko pagerbimas. Smagu, kad nesugadinom šventės. Macas yra ikona. Idealas, ne savo skilsais, ne savo kažkais įgūdžiais ar laimėjimais, bet mūsų komandai tokie marškinėliai kabantis, tai turėtų būti kaip akštinas, kaip pavyzdys, pasikartosiu kaip ikona ir idealas, koks jis žaidėjas buvo, visų pirma, tai buvo laimėtojas,
Ir vis pirma, tai buvo žaidėjas, kuris laukdavo pačių didžiausių rungtynių. Ir per tas pačias didžiausias rungtynės jisai performindavo. Va tai ir yra pavyzdys mums visiems, kiekvienam mūsų žaidėjui. Tai pagarba jam ir smagu, kad klubas tokią šventę padarė ir smagu, kad jis dalyvavo su visa šeima. Jis to pilnai nusipelnės. Aš šią savaitę Rytas pasirašė kontraktą su Ąžuolu Tubeliu, jį perleido Klaipėdos Neptūnui. Kokios jūsų mintys dėl Ąžuolo vaidmens Klaipėdoje ir ar nebuvo pačiam irgi idėjų minčių pasilikti Ryto priekinėje linijoje? Buvo visokių minčių, ypač kai buvom traumuoti, ypač kai nežinioj buvom, bet paskui, kai visas rosteris mūsų pasveiko, tai minčių kitų nebuvo, tik tai jį skolint kažkam, nes mums patiem labai įdomu pasižiūrėti, kaip jis iš tikrųjų atrodo. Tai potencialas didžiulis, lietuvis, vilnietis, mūsų sistemos auklėtinis, tai taip mes jį norim turėti ir taip mes jį norim su jo ateitį susieti, jo labiau, kad nežinom, ką vasarą mums turguje duos su kitais mūsų lietuviais. Tai labai gerai, kad jį, vadinkim, užsirakinom 3 metams ir labai džiaugiamės, kad nueisi tą komandą, kur toje pozicijoje nėra per daug žaidėjų ir tikrai žinom, kad jis tenai gaustų žaidiminių minučių ir tikrai stebėsim, jeigu ne visas, tai daugelį rungtynių, kaip jisai įsilieja į LKL ir kaip jisai atrodo jau čia LKL. Rinktinės stovyklai teko šiek tiek su jau padirbėti, kokį galbūt vaizdą tada išsigryninot apie jo žaidimą. Rinktiniai buvo toksai dvejopas vaizdas, nes jisai atvažiavo po traumos, jam kliudė ten ta kažkiek trauma vasaros metu, jisai įsiliejo jau įsivažiuojančią komandą, mes netgi per treniruotės jam netiek daug laiko rasdavom 5-5 ir ne paskutiniai vietoje ir kas prieš jį žaisdavo, Jonas žaisdavo, tai jis gal ten pilnai negalėjo atsiskleisti, bet matosi, kad kovotojas, matėsi, kad gali žaisti antramą vadinamą aukštę, matosi, kad tikrai pagerint gali tą fiziškumą visos bendrai komandos, bet tose pozicijose jau mes jau buvom užsipildę ir jeigu jis būtų gal anksčiau atvažiavęs ir sveikas, gal viskas galėtų pakrypti kitą linkmę, o šiaip tai ten buvo ar savaitė, ar 10 dienų, tai sunkiai dar jį gavosi pajaust pačiam, nes sakau, mažai net 5-5 mes turėjom tų treniruočių, nes labai buvo intensyvus tų draugiškų rungtynių ciklas. Koks jums įsimintiniausias momentas iš Macijausko karjeros? 2003 Lietuvos rinktinė. Tai aišku, pirmiausia, kai pasveikint Rytą su pergale, matėsi, kad vis dėlto iš tikrųjų turėjo daug laiko pasiruošti, ruošėsi, fiziškumas buvo jų pusėj. Ir kai jie visą laiką savo arenoje žaidžia su gera energija, tai ta energija, manau, ir buvo lemiamas faktorius, kuris nulėmė šių rungtynių baigti. Tikrai net reikia pripažinti, kad tiek gynyboje, tiek kovoje dėl kamuolių net stovėjom. Ir čia buvo pagrindinė priežastis, dėl ko, manau, pralošėm rungtynės. Čia tas pirmas kėlinys toks, kai galim skaityti šimtis, kur davė tokią rimtą kovą, 28 patys sumetės. Tai iš puolimo pusės taip, iš gynybos vis tiek praleidomės, tai mes tiek pat, kiek ir įmetėm, tai čia kažkokios persvaros nesusikūrėm tame visame. Bet šiaip sakau, jeigu nežiūrint visas taktikas ir visa kita, tai fiziškumas ir energija šiandien buvo tas dalykas, kurio mes pralošėm paprasčiausiai ir viskas. Dalis girdėjo tą jūsų kelionę visą į Vilnių, sugedo autobusas, kiek čia tai galėjo pakenkti dar labiau. Kažkiek galvas išblaškė, bet aš sakau, nenorėčiau nukreipti dėmesio į tą dalyką. Tie dalykai atsitinka, labai smagu, kad išsisprendėm, gana tikrai tokio situacijų išsiminiojom pakankamai gerai, nes Kaune sugedo, Kaune buvo dar vienas autobusas stoty, greit sukėtėm, tai praradom gal kokias grubiai 350-40 minučių, tai spėjom net rungtynių nereikėjo atkelti, tai čia dar palinkus neblogai išsiminiojom. Bet sakau, ne apie tai. Čia gal, nežinau, sunku pasakyti, gal tas 3 rungtynių žaidimas prieš 6 dienas, gal irgi kažkiek tais, tai, bet, reikia, vėl grįšiu prie tą paties, fiziškumas buvo ne mūsų pusėje šia. Tai trenerė apie komandos naujoką, Ąžuolas Tubelis, kokioj pozicijoje jį daugiausia matote, koks vaidmuo turėtų būti, ko tikitės iš jo? Pirmiausia, turbūt
Šiandien labai mūsų ta tokia ir parodė silpnybė, nu, tas fiziškumas ir kova dėl kamuolių, tai Ąžuolas tai pirmiausiai tai irgi, šiandien šnekėjom, kad nu, tai dalykas, kuris turės mums labai stipriai padėti. Tai, o žaidimas faktas, kad jo daugiau vis tiek dėl to yra ketvirtoj pozicijoje, aš matau kažkiek gal ir penktoj tų minučių, bet mes, tai būtų visai kitoks ketvirtas negu Timas, tai galbūt daugiau po krepšių galinti žaisti, tai čia, manau, yra bus jo ta vieta, kuris turėtų pagrindę ir žaisti. Treneri Ąžuolo Tubelio, čia buvo jūsų prašymas vadovybei jį gauti, ar vadovybė, čia kartu su vadovybė viską? Tai realiai, kai išvykus mums Moskarui Pleikiui, man tokio, nu, bendrojo komplektacijoje man trūko tokio kitokio ketvirto. Tai ir taip suėjo viskas paprasčiausiai, kad nu, tu negali norėti Ąžuolo Tubelio, jeigu jis dar priklauso kažkam kitam klubui, bet kai jį atleido, jisai pasidarė laisvas, jo sprendimas grįžti į Europą, jo ta, smeno, ryto noras jį išsaugoti, jo galbūt noras žaisti daugiau minučių, kur komanda turi realiai, kur trūksta būtent tokio žaidėjo, tai kažkaip manau, kad viskas šitą ir suėjo, taip automatiškai, tai, o mums kaip tik va, tokio stiliaus reikėjo, tai kažkaip, nu, va, ir suėjo tie galai ir smagu, kad jisai pas mus atvyko, tai bandysim kuo greičiau jį įlėti į kolektyvą ir galvoju, kad jis mums stipriai padės. Ar jau teko pamatyti, ką jis sugeba, buvo nors vienoje treniruotėje? Ne, jisai iš Vilniaus dar nebuvo išvažiavęs, atskrido į Vilnius ir pasidarė medicinę peržiūrą vakar čia, mes tik tai šiandien su juo susitikom, bet aš jį pirmiausia dalykas, aš jį žinau nuo jaunų laikų, nes jisai buvo dublerėse ryto, kai aš dirbau ir mes jau jį buvom truputėlį prisijungę prie pagrindo, tačiau jis turėjęs dažnau jo galimybės, plus aišku, žiūrėjau ne vieną, teko žiūrėti ir video, ir kaip jis atrodė, ir tiek NBA, tiek vasaros lygo, kiek jis atrodė universitete, ką jisai žaidžia, tai sakau, tu tikrai susipažinęs, esu pakankamai su juo gerai. Kada numatomas Ąžuolo debiutas? Nu, aš manau, kad mes jau ketvirtadienį žaidžiam KMT rungtynės ir ten turėtųsi jau žaisti. Kokį vaidmenį jame esat numatęs ir kokius lūkesčius jiems keliat? Ko norit iš jo? Aš lūkesčių nenorėjau. Labiausiai, kad čia visi labai keltų didelius lūkesčius ir apkrautų tokią, daugiau jiem tokią, nu, papildomą spaudimą ir atsakomybę. Tai jo, sakau, mes tikrai darbas bus paprastas. Yra, sakau, man reikės kova, kad būtų dėl kamuolių, kad būtų tas bėgimas į greitą, ką jisai gerai daro, žaidimas galvo po krepšių daugiau, šie pikenrolo situacijose, tai tikrai bandysim įtraukti šitą visą žaidimą. Ir, sakau, jisai kitoks negu Timas ir man bus labai gerai, kad jis yra kitoks. Bet sutinkat, kad potencialas tai didžiulis. Na, tai čia, manau, čia jau akivaizdu, čia net nereikia nei man sakyti, tai niekur žaidėjai tikrai neprieina prie tos slenksčio NBA, jau tu turi turėti kažkokį tai potencialą. Nes patikėkit manim, Amerikoje ten jau dirba žmonės, kurie supranta savo darbą ir mato tą visą labai plačiai, tai tas potencialas pas jį yra tikrai didžiulis. Rungtynės buvo dar to ypatingos, kad Arvydas Macijauskas buvo pagerbtas. Mindaugai, pačiam koks ryškiausias atsiminimas apie Macą kaip žaidėją? Ryškiausias, žinot, dar netgi yra tekę man gyvenime išeiti į aikštelę su Žalgiriu, kai jau buvo, man atrodo, lemiamose finalo rungtynėse, kai jau visi išsibaudavo. Ir tuo metu Macijauskas žaidė ryte, tai va, toks galbūt ryškiausias ir buvo, kad buvo 20 sekundžių, kur gal net galvoju, jeigu neklysto šinit ir dengiau gal net tas 20 sekundžių. Nors ten buvo aišku rezultatas, bet kažkas panašaus buvo. Tai toks ryškiausias, o šiaip tai didžiausi sveikinimai iš tikrųjų, kad nu, tai vienas tokių įsimintiniausių žaidėjų, tikrai kaip metikas, tai čia pavyzdys visiems, tikrai atsimenam iš jo laikus į rytę ir tau keramikoje, tai tikrai įspūdingi laikai ir smagu, kad tokių žaidėjų nepamiršta ir gaila tikrai, kad teko būti pertraukoje ir nemačiau to viso apdovanojimo, tai tik tiek galiu pasakyti.